Aš gimiau su vienu ilgu žilu plauku. Juoda su žilu plauku, mama bent jau taip sakė. Gyvenau visą laiką kaimelyje, mažam, Pasvalio rajone. Galiu sakyti, kad esu kaimo vaikas, ne miestietė. Mes su Tina pažįstami gal virš 10 metų esam. Savas žmogus, šmaikšti, nuoširdi, visos, ta prasme, gerosios savybės. Aš net, jeigu pasakytumėt, paklaustumėt nors vieną kokią blogą savybę, kokia yra jos, aš net neįsivaizduoju, ką reikėtų pasakyti. Tai yra teigiamas žmogus, angelas. Man labai patikdavo baletas. Neįtikėtinai man atrodydavo, kaip jos ten sugeba ant pirštų galiukų šokti ir nerealaus grožio suknelės. Tai vat gal tas baletas buvo tokia svajonė, kuri man atrodė nepasiekiama. Tinos kelias į sceną prasidėjo Šiauliuose studijų metais. Čia ji buvo pastebėta ir pakviesta į pirmąjį savo kaip šokėjos pasirodymą scenoje. Tai net neįsivaizduoju, kaip aš apsidžiaugiau. Aš nežinau, bet tai buvo kažkoks toks bėgti per miestą ir vis laik. Po to sekė kiti pasirodymai, kiti koncertai, šalia garsiausių Lietuvos atlikėjų. Pradėjau jausti, kad galbūt tai yra toks atspirties taškas, kada jau reikia kažką galbūt kurti. Ir tai buvo 3 merginų sąstatas pirminis ir draugų paskatinta, artimų žmonių, pavadinau tą kolektyvą Tina Dance, kuriam šiai dienai jau 13 metų. Ta, ką jinai šoka ir pramoginiai šokiai, tai čia yra 2 skirtingi dalykai. Kaip sakau, tai yra sportas, krepšinis ir boksas. Ir labai džiugu, kad jinai ryžosi šitam. Visada galvojau, kad norisi kažkokių iššūkių. Pajausti vėl sceną, nes jau labai senai joje buvau. Realiai 3 metus scenoje aš nešokau. Po truputį įsivažiuos kauliukus pajudinti. Brėž parketą ten dūmai rūks.